Opa. Ne. O tai. Ir ką? Pagūnas. Sveiki, darote mašinos remontą? Matote erotinį plakatą ant sienos? Matau. Tai reiškia, darom. Tai kaip man čia važiuot? Tai reiktų pilną diagnostiką padaryti. Gerai, tai mes padarysim, kad ten viršui palaukti. A, gerai. A, ne, galėsim tik kitą mėnesį priimti. BMW? Tai gali čia atvažiuoti. Nu, gerai. Mira, pagaliau atlyginimą tau sumokėsiu. Gerai, laikyk. Reikia spjauti. Sutvarkėt mašiną jau? Aha, kaip tik va, radiatorių pakeitėm. Veikia kaip naujas. Taipogi vožtuvų spiroklės nusidėvėjo, tai kaip tik dabar Miroslavas keičia jas. Pakeitėm pakabą, nes sena buvo jau skilusi, nežinau, reikalinga jums. O ką man jinai? Nežinau, savaitę bagažinį pavyzdžiuosi, po to išmesit. Tada dėkit. Į purškimo purkštukų purškavimo sistemą irgi pakeitėm. O žvakės pakeitėt? Ai, kaip tik norėjau dėl žvakę paklausti. Jums labiau kiniškos, pigesnės ar vokiškos, brangesnės? Ir dar stabdžių kaladėlės cypia. Kaip tik dabar Miroslavas jumis užsiema. O kaip vairo kolonėlė? Oi, groja puikiausiai. O valytuvus sutvarkėt? Tai aišku, sutvarkėm. Miroslavai? Tai kiek esu skolinga? Tai iš viso bus 3500. Kiek? Ai, taip ir žinau, kad reikia ieškoti serviso per nevažiuoja.lt. Nevažiuoja.lt tai didžiausia autoservis platforma Lietuvoje. Tai yra patogiausias būdas rasti patikimą autoservisą. Per 5 sekundės gauni visą autoservisų pasirinkimą su kainom arti savęs.